šiandien vienintelis, kas geras dalykas nutiko, tai yra pergalė. Tik tiek. Ketvirtam kelinį turėjot ten ir tą dviženklį panašumą, atrodo, galėjot anksčiau nulaužti rungtynės galutinai, ko ten pritrūko, kad varžovams dar pavyko sugrįžti. Antram kelinį turėjom, trečiam kelinį, ketvirtam kelinį, bet tiesiog nežaidžiam to krepšinio, kurio norim žaisti. Apie Karolį Lukošiūną dar klausimas, kada jos... Niekas nepasikeitė nuo šeštadienio, diena iš dienos, nieko negaliu pakomentuoti, kaip sakiau, nesu daktaras, stebim, žiūrim ir laukiam kiekvieną dieną. Šarūno Beniušio geras rungtynės, tas jūsų turbūt ir buvo vienas pagrindinių akcentų šiandien, naudotis Šarūno Beniušio varžovai neturi, sakym, tokio panašaus stilių žaidėjo. Tiesiog buvo planas žaisti komandiškai, judinti kamulį, ko nesugebėjom visais momentais padaryti, bet vėl kalbėkime apie gynybą. Čia nėra kažkokių individualybių ar dar kažką, stengiamės paskirstyti laiką, kas ne visiškai pavyko, bet jo, super šaras, bet nėra kažkokių individualybių, mes turim galvoti tik apie komandą ir svarbu turėtų būti tik tais Juventus komanda. Nelengvas rungtynės, vienas sunkiausių šį sezoną, man kaip treneriui. Džiaugiuosi už kovą, bet kad ir kaip kovojom, kaip ir tas klaidos nusibraugė už tą kovą, bet nesugebėjom datemti rungtynių iki galo. Tai yra pagrindinis dalykas, ko mes šiandien atvažiavom. Svarbu, kas žaidė, nesvarbu, kas buvo traumuoti, mes šiandien atvažiavom laimėti. Ir su tokiu mentalitetu mes turim važiuoti kiekvienas rungtynės. Negalim nuleist galvų po kažkokio promesto metimo ar klaidos. Turim žinoti, kad visą laiką yra šansas laimėti. Tiek. Šarūnas Beniušis šiandien jums sunkiausiai sustabdomas buvo. Kiek čia vėl ta situacija, kai tiesiog neparankus labai tai vidurio polės jums? Jie daug žaidė tokį derinį, kur provokuoja mūsų pagalbas. Mes pirmus du kėlinius nesureagavom, per mažai jom į pagalbas, antram kėlinį. Kaip šiek tiek per daug ėjom pagalbos, jie puikiai nuskaitė šitos dalykus. Tikrai tą derinį turi, kaip čia, gerai atidirbė, jisai prieš mus veikia, ypač su Beniušiu, kuris gali greit leistis ir galima jam duoti kamuolį aukštai. Tai šitos užduoties tikrai neišsprendėm, ne tik į rungtynių galo, tai čia sekančiom rungtynėm reikės šitą akcentuoti. Turėsi dabar tokį gan intensyvų tvarkaraštį kelios rungtynės per trumpą laiką. Kokia tų keturių žaidėjų situacija, kuri šiandien nebuvo registruoti? Čia reikia sustoti prie to intensyvumo. Mes turbūt žaidžiam praktiškai tiek pat, kiek Eurolygos komandos. Tai yra ryškiai per daug ir kas šitą grafiką sudėlėjo, truputį nepagalvojo apie žaidėjus. Ir tikrai esu piktas dėl šito, taip neturi būti. O... Nieko, visi turi po minimalią traumą, visas pastangas daktarai deda ir tikiuosi, kad po vieną žaidėją sekančiose rungtynėse grįž. Pabaigai dar treniu, apie jūs patį šiandien paskelbtas buvot kaip Rimo Kurtinaičio asistentas Lietuvos vyrų krepšinio rinktynėje. Kokios tos pirmos emocijos? Pirmos emocijos tokios, kad turbūt kaip vaikystėj mėtėjai lėktuvėlius pro langą ir matė, kaip aukštai skrenda lėktuvas ir norėjai tapti pilotu. Tai kažkada irgi, ėjau į treniruotės, treniravau vaikus, būdamas 22 metų, visą laiką galvoju, kaip toli yra ta rinktinė. Bet džiaugiuosi, kad, aišku, aš ten jau esu buvęs, bet kitose pareigose. Džiaugiuosi, kad mane pakvietė, atiduosiu viską, ką galiu, bandysiu padėti, kom galiu.